niekučių neturi specialaus, turi vien kiaušių, antri kiaušių pimpau. Tokiai, su kuriuo, su kuriuo mygtuku, dedan... Dedan, susproksta. F, F, F. Nu! O! Tik du pasiėmė ar vieną? Nu, du pasiėmė, bet vienas sugrįžau. Saltas pirštukas, Miklės. Kur tef maigi tau pelyt. Ble, jau aš jis nuleidžiu tas pelyt, kad tau geriau slysto. Nejaukink! Eik! Taip jau, nuskriaustas ir brolio liksiu. Ką dabar? Man atrodo, tu neturi tau brolio pats mėgsi ir Robloxą pažaisa, ne? Ble, cielus du turi. Ar tu žinojai, tišku vienai papas iškrito? Aš tau galiu du duoti lengvas ir vieną sunku. Kaip aš tau pavaizduosiu? Gerai. Užtenka dviejų, Daunė. Gerai, užtenka, užtenka. Oh my god. Jis į paps. Kiek čia tų žmonių? Tabakė ar tyrė? Ne. Kas ne, blėt, tas du pasirinkimus daviau. Tas du pasirinkimus daviau. Ką? A tabakė ar tyrė? Sako ne, blėt. Tas du pasirinkimus daviau. A tu matai, kur aš asil? Tai pirmą Crime Guardą reikia įsijungti. Dabar įsijung Crime Guardą. Ko aš to buvau? Crime Guardą, updateri. Pagidėm, kebra. Oje. Alo! Draugas! Spėk ištį vibratų ir matėme, kokie krauns laukia nas. Ne, aš girdi šaitą, kad eis tolėt. Tai bus plim. Kas iš tai bus, ko žodis? Multimilionierius. Multibomžas. Tuo vertėjom į politiką būtum padavys ir žodžiūrės Melanie išvendys, aiz. Jė. Aš jau sproks. Man nesi, ką tau irgi turi, ne, nesi tiek rūgyti. Tu irgi turi tris... Pizda kurva. Albert Einstein, ble. Oi, ble. Pala, palik kamai, palik. Tai tu daunas, ką tu darai?
Pasakai ir tiesiai. Eik, na. Čia aš nesuprantu. Šis kamuolys jų pusės net nėra gavęs. Na, kaip tas džios... Davai, pamuš, O, na, tu turėlė, tu pasigilyš tam žudymės, aš nesuprantu, kas tu negerai. Nesvaik, nesvaik. A, tipo, kad... Ne, poika, vėl įvart. Eik, tu, ane. Eik, tu, ane. Eik, tu, ane. Tu, ane, paidėti. Stumdai, kokį žertvą. Kaip kokį šūnį, ble. Ble. Padaryk. Gyveniai sužinai naujus dalykus, kaip sakant, game. Kas tau game vyksta. Tai man esi matęs jos veidą iš arti sen. Realiai grinas manikenas ir makiažo kilogramą. Kontrolėris, o tis aš net šalia nebuvo. Šviesą įsijungi. Tai nieko nematai. Nematai, atsverk. Ble, blogi, aš negalėjai pasakyti, nemeluoju, kur atsigėriu arbatą, kur šaltos. Matai, atsigėriu, kur. O, žiūrėk, pirmą kartą kas ką padarai. Ką, pirmą kartą, kur nemeluoju. Mūs, debilas. Šito galim nežiūrėti, realiai. Ir nepamaudėjau, čia niekam to būsto, realiai. Nu, tu daug. Tu daug. Tu daug, kam į viršų. Baik, jimu, oj, oj. Agi, aš manau, kad išgau. Tai kurva į man. Aš manau, atsikėdėjau. Aš pajaučiau, kad kažkas nutiko. Eik tole. Kaip išjungt? Nu, kas čia vyksta? Pas mano dabar man įsijungia. Iškarpinė ar dar kažkas. What the fuck? Ahem.